Šiais laikais dauguma mažylių pirmuosius 6 gyvenimo mėnesius maitinasi mamos pienu. Ir tuo galima tik pasidžiaugti. Tačiau šiam laikotarpiui baigiantis, mamoms kyla klausimas, nuo ko ir kaip pradėti primaitinti vaiką kietų maistu. Reportaže ne tik informacija apie primaitinimą, bet ir smagi vienos šeimos istorija bei gardžios košės vaikams receptas. Kviečiu žiūrėti ir pasiruošti užrašų knygelę. Dažna mamytė stengiasi kuo ilgiau natūraliai maitinti savo mažylį ir kuo vėliau jį imti primaitinti. Mat tuomet atsiranda nemažai rūpesčių. Vienas iš jų – nuolatinis sukimasis virtuvėje. Užsienio gamintojai jau pagalvojo apie šį tėvelių etapą ir parduotuvių lentynuose matome nemažai jų produktų. Tačiau dažna mamytė pasigesdavo lietuviškų mažyliui primaitinti skirtų gaminių. Visai neseniai lentynose atsirado lietuviškos, marmalūzi ženklų pažymėtos produkcijos. Galbūt ne visi yra išbandę šiuos produktus, tačiau girdėti apie juos tikrai yra tekę ne vienam. Apie marmalūzi papasakosime kiek vėliau, o dabar jūs norime supažindinti su jaunaisiais tėveliais. Rasa ir Ryčiu, auginančiais pusės metų sunelį, Talį. Jūsų susipažinimo istorija išties netikėta. Ir kaip vėliau paaiškės, labai reikšminga mums visiems. Nusipirkau šunį, vedžiodavau jo į Sereikiškių parke, o kartais ir Belmonto miške. Ir žiūriu su tokio pačiu husky vaikšto tokio, pana, panelė. Ir šitą pradėjom komunikuoti apie šunis, kaip sekasi, paskui perėjo į tai, lyg gal aš galėčiau tau palikti šunį, nes neturiu laiko išvesti, arba einu žaisti tenis, aš tau palieku šunį, arba gal gali rasti skambinamą mano šunį išvesti. Nu, dėjom iki to, kad šunis pradėjom palikinėti vienas pas kitą. Ir sekančiai žiūrim, kad jau yra kažkoks ryšys. Rytis ir Rasa sako, kad jų šunys, Sibiro Husky, Amigo ir Akira yra tarsi jų draugystės, santokos ir šeimos simboliai. Ir tik vėliau jie pastebėjo, kad sutampa ne tik jų pačių vardų pirmosios raidės, bet ir jų augintinių. Sunku patikėti, kad tai galėjo būti atsitiktinumas, atvedę šiuos du žmonės prie altoriaus. Ėmę galvoti apie šeimą, Rytis ir Rasa nutarė kurti ir šeimos verslą. Kai patys juokauja, kad kada nors nebereikėtų dirbti nei vienam iš jų. Pačią idėją gaminti vaikams skirtą maistelį pasiūlė Talio močiutė. Juodus ėmėsi patirties ir iš Rasos sesers, auginančios dvi mergaitės. Pastebėjom, kad jinai iš tikrųjų gyvena pakankamai intensyvų gyvenimo būdą ir nėra laiko to, sakykime, pasie tiek gaminti, tiek, sakykime, noro gal ar laiko. Tai stalčiuose matydavom krūvą pridėtų įvairių importinių tyrelių, stalčiais, blokais. Ir nuo to viskas prasidėjo. Tiesiog pradėjom gilintis daugiau šitą idėją, analizuoti rinkas, studijuoti, sekti, stebėti, skaičiuoti, domėtis. Vaikams skirto maisto pavadinimą marmalūzi Rytis ir Rasa sumastė kopinėdami medaus mėnesio medų. Grįžę iš povestuvinės kelionės neleido savo atsipūsti. Bendravo su užsienio specialistais ir bendradarbiavo su medikais, kurie patvirtino receptūras ir subalansavo maistinių dalių kiekius pagal vaiko amžių. Tuo pačiu beveik metus vyko įvairūs bandymai ir testavimai. Ir visa tai tam, kad marmalūzi produktas būtų išskirtinis. Gamybos metu nėra suardomos maistinės medžiagos. Naudojama žema temperatūra, todėl išlieka tinkamas kiekis kalorijų, vertingų baltymų ir vitaminų. Gaminiuose nėra konservantų, skonio stipriklių ir kitų netgi leistinų priedų. Niekas netikėjo šito projekto. Baikit, jums čia nepavyks, ką jūs čia dabar darot, negaiškite laiko ir taip toliau. Kotletus geriau gaminkit, viešai maitinimą, paprasčiau. Šeima buvo didžiausias ramstis, padėjęs nenuleisti rankų ir įgyvendinti marmalūzį idėją. Iš tikrųjų labai daug prisideda visa šeima. Nu, aš labai nenoriu pamiršti ir noriu jiems visiems padėkoti, nes pas mus nėra labai daug darbuotojų. Dirba visos mamos, galima taip pasakyti, nes aš manau, kad tai pats atsakingiausias žmogus dirbantis su šiuo produktu. Kadangi pati turėdama vaiką, jinai visai kitaip ir tą produktą gamindama, jinai su didesnė galbūt atsakomybė tą darbą daro. Žaliavą vaikams skirtiems produktams Rytis ir Rasa atrenka pačią geriausią. Tai juk daro kiekviena mama, gamindama maistą savo vaikui. Ir važiuoti pas ūkininką, surasta ūkininką, su jo bendrauti, nuvažiuoti kilogramą morkų, nusipirkti ir taip toliau. Iš tikrųjų, ir ta mama dar plus tos morkos tikrai neveža į laboratoriją, jos nepatikrina, ar ten teisinga morka, ar neteisinga morka. Pasitikė fizionomija močiutės ten, sakykime.
Tai, va, tai šitą darbą mes jau irgi padarom, tos visos žaliavos jos yra patikrinamos, galų gale visi tiekėjai yra suderinami su inspekcija mūsų. Produktai naudojami tik natūralūs, šviežus, neužšaldyti ir neatšildyti. Visos žaliavos pristatomos iš švarių vietinių ūkių ir sunaudojamos tą pačią dieną. Todėl nenuostabu, kad Lietuvos metų gaminio konkurse marmalūzi jautienos troškinys apdovanotas aukso medaliu. Lietuvos, kitaip nei kitų šalių mamos, turi ilgiausias vaiko priežiūros atostogas. Galbūt dėl to gali ilgiau maitinti mažylį pačių pagamintų maistu. Tačiau persistengti tikrai nereikėtų, sako marmalūzi kūrėjai. Jau patys marmalūzi gaminiai yra skirti šiuolaikiniai šeimai, kuri yra aktyvi, mėgsta keliauti, bet kartu vertina ir sveiką gyvenimo būdą. Nu, ta mintis ir yra, kad mama vat, nebūtų nei pavargusi, sudirgusi ar jaustusi kaip namų šeimininkė, sukdamasi prie puodų, kad jinai visada turi alternatyvą. Ir kad mūsų darbas ir yra, sakykime, kad jinai galėtų skirti daugiau laiko tiek sau, tiek vaikui. Tiek ir kad, galbūt galbūt ir tiek vyrui. Ir tie ūkdymo galbūt priemonės vaikui būtų daug aktualesnės, negu kai jinai būtų kartu su vaiku, o ne prie puodų. Šis projektas jaunai šeimai buvo labai rizikingas. Ir vis dėlto džiugu, kad šiandieną jų dėka savo vaiką galime maitinti lietuviškų produktų. Vaikišką maistą marmalūzį jau galima pamatyti ir didžiųjų prekybos centrų lentynose. Ne vieną turim atsiliepimą, šaunu, kad jūs esate arba smagu, skanu. Kad perku tris. Ai, perku tris, du savo vieną vaiką. Paprašėme marmalūzį mamytės Rasos pagaminti vieną iš savo produktų. Taigi dabar metas pasiimti popieriaus lapą, rašiklį ir užsirašyti saldžiųjų daržovių košės receptą. Taigi daržovės jau pasiruošėme. Tai yra ir morka, ir cukinija, ir moliūga, ir bulvė. Dabar smulkinsim pakankamai smulkia tarkite, kad kuo smulkiau susismulkintų. Visas sutarkuotas susmulkintas daržovės dėsime į verdantį vandenį ir virsime 5 minutės. Kūdikėliam nuo 6 mėnesių amžiaus, iš tikrųjų, kaip ir nuo 8 ir nuo 12, iš tikrųjų, nereikia prieskonių jokių dėti, o pačios daržovės turi nuostabų skonį, jos yra saldžios. Kadangi smulkiai smulkintos yra, tai labai greitai suvirs ir galima bus valgyti. Jei kada pačios nespėsite išvirti šios košytės, labai neišgyvenkite. Tokia pat slepiasi po marmalūzį indelio dangteliu. Stiklainių indeliai yra uždengti baltomis medvilninio audinio skiautelėmis. Užmiršusi namuose sylinuką, mama gali drąsiai tokios skiautelės vidinę pusę nušluostyti pavalgiusio kūdikio burnytę. Mat dangteliai prieš juos uždengiant dezinfekuojami. Rasa ir Rytis sako skanaus jūsų mažyliams, o mamytėms linki džiaugtis kiekviena laisva minute ir mėgautis visaverčiu gyvenimu.